pagarbus ir jautrus apsikabinimas bene geriausiai atspindi popiežiaus Pranciškaus ir Benedikto XVI susitikimą antradienį Vatikane minint popiežiaus emerito kunigystės šventimų 65-asias metines. Apaštalo Petro įpėdinis su padėka ir susižavėjimu pagerbė pasiaukojančiai visą gyvenimą akimis ir širdimi į Dievą atsigręžusį ganytoją, kuris ir šiandien tarnauja bažnyčiai, gyvybingai ir išmintingai prisidėdamas prie jos augimo. Jis tai daro, gyvendamas mažame vienuolyne Vatikane Mater Ecclesiae, tarsi porciunkulėje, kuris tačiau nėra kaip užmirštas kampas toks į kokius išmetimo kultūra linkusi nustumti žmonės, kurie dėl amžiaus naštos tampa bejėgiais. Apvaizda panorėjo, kad jūs, mielas broli, atkeliautumėte į, taip sakant, tikrai pranciškonišką vietą, iš kurios sklinda ramybė, taika, jėga, pasitikėjimas, branda, tikėjimas, pasiaukojimas ir ištikimybė, kurie suteikia daug naudos ir jėgos tiek man, tiek bažnyčiai. Taip pat iš jūsų sklinda sveikas ir džiaugsmingas humoro jausmas. Benediktas XVI savo ruoštų dėkojo popiežiui Pranciškui už jo gerumą, reiškė viltį, kad galės toliau eiti savo keliu ir visus vesti link Jėzaus. Convinto che con questa parola nelle sue tante dimensioni e c'è detto tutto quanto si può dire in questo momento. Labiau už Vatikano sodų grožį, jūsų gerumas yra toji vieta, kurioje gyvenu ir jaučiuosi saugus, sakė Benediktas XVI.